Pats valotas, kur visi sako, kad Paulius užpisa. Ne, šitas geras. Kur aš paskutinį karštą mačiau? Kažkur pas mane komentaras. Aš manau, kad Nausėdas naujametinį kalboj bus šitą. Čia būtų goal. Tai mes, yra geras memas. Mes turim šitą dasukti iki valstybinės. Kad prezidento memo būtų parašyta PS Paulius užpisa. Jo, tikrai užpisa. Ir beje. Paulius užpisa. Kur sėdėtų Nausėdą ir galvo, bet kada tas pasipirš, kur...